Taigi, na ką, skaičiu visi, su jumis sveikinus Rilas Miškutis ir šiandienas epizodą, kaip matome, mes esame ant Oldbrook Glacier žemėlapio. Šiandieną parodysim aktyvų lydekų spotą. Tai va štai, iš karto lydekaitė, 4 kg, čia markerinė, štai, užsimetam vėl. Tai va, tikrai gan aktyviai čia kimba šitam spote ir dar palyginus tokios visai neblogos. Tai pabandysim čia pasižvejot, paspinningaut, gaudom aišku su bubleriukais Alburgė. Esam 12 lygio žemėlapyje, 21-67 koordinatėse. Na, galima skaityti Alburgė vienam iš tų pagrindinių spotų. Tai va ir karpi šitam spote kimba, taipogi lydekos, tai visai neblogai. Nu, dar vienas žuvis, dar vienas lydekaitė tikriausiai, ne, šrys. Šriučiai irgi pasitaiko, yra didelis šansas ir trofėjai ešerio pasigaut, jeigu kas neturit, gali pasibandyt. Visai neblogai. Pinčuočiai gaudysiu su kaliberiu, ultimą tai naudoju tik dėl vieno dalyko, tai užmetimas jos neblogas yra, jinai šitą pirktą specialiai jamą žvėjo, taip toliau nuvenčuočiai tokiam vidutiniam masalam, ne per sunkiausiam, bet kartu ir nėra labai lengvi. Tai va, kokie wobleriai metasi visai neblogai, poperiai, taip angry walkeriai turiu menį ir taip toliau, ten tie ultralight poperiai, tai aišku ultralightai taip toliau, bet čia va visai neblogai lekums eina man šitas kotas, kai naudoju su vobleriukais kokiais. Tai va, naudoju lurik sistemą, tam 6 kilų, ne tam 6, 22 kg podėlis steel, tai yra metalinis podėlis, naudoju tokį, kad nenukastų leką. Masalas yra funky minnow, blast funky minnow, F11002. Tai kabliukai irgi yra pakeisti iš Happy Treble, norots kabliukų pakeičiau į Rich Treble, nes tai yra geresnis kokybės, taip toliau patarčiu ir jums pasikeist. Gilis wobleriai kai 1 metrą, 11 cm masalas ir pasižiūrėkit visada, nes yra skaičiukai skirtingi, yra F, yra S, taip toliau, tai čia žodžiu skiriasi, kiek wobleris neria, kokio dydžio jis yra, taip kiek centimetrų, taip toliau ir taip toliau. Tai va. Dėl to visada pasižiūrėkit, nes galbūt nusipirksit kokį didesnį, paskui nekeps ir sakysit neaktyvų. Tai va. Speedas retvėral yra naudojamas 20 lygiai. Šiaip ką darau, tai tiesiog Twitch'as, kad kažkiek laiko. Na, padarau pusę kažkokį pasakymą, Twitch'as šauna, kas vieną pasakymą gali, taip toliau, na, nėra labai skirdama, svarbu. Tik Twitching taktika išeit ir viskas ir tada svarbiausias dalykas, man žodžiu, yra. Tai va, mat, atsiranda twitchingas apačioj va, kariai pusiai. Dabar jau dingo, bet jau čia prie pat krando. Tai va, pišiai galbūt toliau reiktų, nes aš netaip toliau užmetu. Nu, užmes galiu, bet sustabdau daug mušiau negu reikia. Tai va, šiaip galima skaičiai visuoju va šitoj va zonai kimba, kur yra tos žaliavos tokios paviršių, kai matot. Kur be užmesi čia ir pagausi, tai va. Turiu visai neblogų čia lėgų pagavęs ir grūzų išsitraukęs, bet aišku, ant džerbeitų pagrinėčiai žvėdavau. Ir top pattern masalų, tai va, top pattern masalai visai neblogai čia irgi veikia šitam spote. Tai metam kažkur tai nuo štai čia va, šitos pusės iki va, štai čia va. Tai va, bet aišku, aš metu iš tai šitos žaliavos, labiau šitą va taikų pusę va. Arčiau krando kažkaip geriau man kimba, bet va, gali būti visai. Tai va, štai išsimetam ir toliau twitchinam, tai va. Naudoju stilpo dėlį. Naudokit, sakyčiau, minimum lydeką 22 kg. 15 kg, žinokit, tikrai gali lydeką nukast, o mažiau dar iš viso net nekalbu apie tai. 22 kg, tai jau skaitosi kaip ir ta saugi zona jau lydeką. Tai va, jau 22 kg gali naudot be jokios baimės, be nieko ir tikrai visas kas gerai bus. Pradžiai bandžiau čia gaudyti su džerbeitais, kai mat va, štai šitą žodį žuvis pagau džerbeito. Varį per džerk, taip toliau, o dabar va perėjom wobblerį ir kas neblogai kimba, tikrai daug geriau. Tai va, tai dar viena lydekaitė, 1-2 kg, gerai. Tai va, jeigu būna koks kafe orderis įsivykdyti, taip toliau, tai čia gali tikrai ateit, gan lengvai turėtumėt įsivykdyti. Galite aišku ir fluorokarboną dėti lydekai, bet jeigu dėsit, nedėkit mažiau kem 3 kg, nes kitaip lydeka tikrai nukas yra ir esu girdėjęs, kad pem 5 yra nukandę, pavyzdžiui, žmonėm ar čia pilagui, taip toliau, man 35 buvo nukandę, tai mažai kilogramų nedėkit, užkips kokia trofeinė ar ten didesnė biškį lėka ir viskas bus kaput. Tiesiog nuplėš ir nukas su savo dantim, tai jis aštrės ir viskas bus. Tai va, aišku, ne visada yra šansas, kad ištrauksit nenuplėšiant taip toliau, nenukandant kad jum, bet mažas šansas tikrai. O,
Matėt? Geras. Ok. Per pat paviršiaus buvo perbėgus. Bandėčiau, bet taip ir nepaėmė. Jau iškėliau voblerį. Domi. Iški netikėtai čia taip paėmė jinai. Per greit iškėliau. Aišku, nedidukė buvo, bet... Lydaka yra lydaka. Ką jau padarysi? Vis tiek. Žuvis. Jo, štai. Išsimeskim vėl. Pam. Man yra rytas, kai matot. 16 šilumos, tai palyginus tikrai neblogai. 20-18 jau gan šiltas, sakyčiau, ypač kaip lydekų žvejyba. Aišku, gali tikrai pagauti viską, bet nu, geresnis oras būtų kuo šalčiau. Trofėjai kimba dažniausiai, kai lyja lietus, apsiniaukia ir audra kokia. O tokiais takais ir pagavęs savo trofėjus Alburgė su patį pirmą per audrą pagavau, 35-58 spotė, dar yra video. Kitą pagavau per lietų, atsimenu, tai apie ten Angerbait irgi. Ant tokio beržo, man rodos, kažkoks vien žodžio rastas įgriuvęs vandenį ir ant jo galima atsistoti. Tai aišku, čia yra prie kem 720 spotų, prie šito tilto, va štai čia va kažkur tai turėtų būti jisai. Matsimil, matin irgi visai neblogai tos lėkos skipdavo. Tai Valpurgė turi dvi trofeinės lėkas. Čia atmarkris nuo 3 kg lėkos eina, trofeis yra 12 kg. Dar vienas ešeriukas. Tai va, ešeriai matot, kimba lydekos. Aš tos va, dvi rūšis, tai visai neblogai palyginus. Nu va, štai toliau atvičinam. Taipogi, oraidą paspaudus nuėjus į spim fishingą, esu įsidėjęs taškus į voblerį. Ir tai pagerina šansą pagauti trofėjų. Na, aš turiu įsidėjęs visus trys, kai matot. Na, štai, fishingą tą voblerį. Taipogi, voblerį atsirakinat pasiekus 35% ant spim fishingo, štai. Ir plus, mato, 3 įsidėsiu ir dar štai šitą miškirę man 3 taškus į Wobbler Ability. Tai skaitykim, turim 6 taškus, tai gan nemažas šansas kaip ir pagauti trofėjų, taipogi yra. Jis irgi yra labai nuostabus dalykas. Bet ką esu pastebėjęs, tai kažkaip žmonės su paprastom miškirėm daug daugiau trofėjų pagauna. Tai va, nežinau kaip čia taip, bet atsimenu ar čia plago labai daug velkiaudau. Aišku, su ultimo velkiauju Wobblerį 6 taškai, trofėjų nepagaunu. Padėjau vengą taisyt, jau neturėjau pakeitinės, tai užsidėjau šaminį setupą. Ten yra Rocket Jetas, jokių bonusų į voblerių nieko neduoda. Ta pačia valandą Zander trofėjus, Atlantic Salmon trofėjus ir visi ant tos pačios miškinės. Tai nežinau čia, kaip čia viskas yra, bet kažkaip keistai. Nu va, šiek tiek dar leka gera, 4,1 kg. Bet markerinė, gražiai. Turuliukė lydeka. Man tinka. Va, geriausias kliovas lėkų tai yra kažkur nuo 4 ryto, jau kai prašvista, trofėjai irgi to laiku kimba. Ir lėka nuo pat ryto iki pat vakaro, iki pat sutemų kimba. Naktį neapsimoko jas gaudyti, nes nelabai tenka pagausit. Tai va, o taip, tai trofėjai dažniausiai ankstyvo ryto užkimba, aišku, būna ir vėlyvą, ir 11, ir pirmą man buvo užkibę lėkos trofėjai, nes... Bet Ulburgė pagrindinė nuo 4 iki 9, sakyčiau, ryto ir paskui nuo 6 iki 11 vakaro. Tai jau bent jau čia pagrindiniai laikai, ką aš esu pastebėjęs, kada tie trofėjai užkimba. Bet priklauso ir nuo žemėlapio ir šiaip oras taip toliau gali ir daug vėliau užkimti. Pavyzdžiui, saulėtą dieną dažniausiai dienos metu kimba nedidukas lėkos. Čia tikriausiai visi tai žinot, kad eina vidurys dienos ir kimba mažos žuvys. Bet jeigu lyja lietus, audra kokia būna, apsiniaukia, tai dažniausiai kimba daugiau didesnės žuvies. Ta mažesnė žuvis netokia aktyvi yra kaip blogas oras. Blogas oras didesnis žuvį yra visai neblogas. Tai va, vis to taip, kiek esu pastebėjęs, ypač rašėm fishingę, realybėj nu, kars nuo karto taip, dažniausiai būna panašiai su kai kuriam žuvim, bet taip, tai daugelis, pažiūrėjau, viską mėgsta saulėto orą, nelabai ten audras visokas, bet, nu, rašėm fishingę, kokią be žuvį be norėtų, vis tiek skaityk, pagausi didžiausia, kai yra nekoks oras. Tai va, štai, galim greit nueit iki spono, parduosim žuvį, pasižiūrėsim, kiek čia silverą, taip toliau. Tai va, galima ir ešerį pabandyti užsidaryti, tikrai kimba, bet jeigu norit labiau ešerio, tai patarčiau dėti gumą, galite megot gumas bandyti, ant tų visai neblogai ešeriai kimba, quicker gumos taipogi yra, ir turėtume tikrai, manau, pasigauti, nes širis čiatas nuo 350 gramų eina, trofėjus yra 1,6 kg, butegas 2,7. Tai va, greit nubėgsim iki kafe, galbūt kusiai orderis bus, būtų visai neblogai sirgdyt. Tai va, štai, nubėgam greitai, kafe. Ir lėkos nėra, bet yra trofeinio, aišku, 500 silverų, visai neblogai. Šitas dvi, skaityk,
galima būtų parduoti, bet va, 50 silverą, 2 čia markerį valdekų, keli šeriai. Nu, jeigu kas va neturit ką gaudyti dienos metu, kai karšiai pavyzdžiui nelabai kimba, taip toliau, tai galite ateit pasibanyt. Taip, tai šitam video bus tiek, galite prisijungti Discordą, noriu dar aprašymą po video. Taip, tai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.